Dar kartelį sukeši į jūsų kanalą, mano vardas yra Beata ir kągi šiandien aš jums nusprendžiau nufilmuoti pagaliau savo apžvalgą vieno iš naujausių man makiažo pagrindų ar makiažo pudrų apžvalgą. Tai turiu meni šitą makiažo pudrą iš Lancome. Aš nekalbu prancūziškai, bet čia toks pavadinimas, man atrodo, pusiau prancūziškas, pusiau angliškas. Tai aš perskaitysiu taip, kaip aš manau, kad gali būti skaitoma. Tint Idol Ultra Wear makiažo pagrindas, kuris žada, kad jį galėsime su juo būti 24 valandas, kad tai yra patogus makiažo pagrindas, makiažo pudra ir kad mums nereikės pudruotis savo veidą, ar ne, tas retouch free, taip sakant, ar ne, po kelių valandų, sakykime, ne, kad visą dieną, makiažas atrodys tobulas tiesiog. Tai jeigu jums įdomu išgirsti mano nuomonę, kaip man sekėsi ar sekasi su šiuo makiažo pagrindu, žinoma, pasilikite su manimi. Kągi, pirmiausia, pradėsime nuo dėžutės. Tiesiog jums parodau, kad šitas makiažo pagrindas buvo tokioje, kaip matote, sidabrinėje dėžutėje su tokia įspausta rožė, taip pavadinkime, turbūt čia rožė, ir šiek tiek yra informacijos apie šitą makiažo pagrindą ant dėžutės. Vėlgi tą patį randame čia ant viršaus, ant paties buteliuko, tas, kad tai yra 24 valandų laikymo makiažo pagrindas, patogus, tas retouch free vadinamasis, kad tai yra, turi apsaugą nuo saulės 15 punktų, turi gerą padengimą ir mano spalva yra numeris 010 beige porcelain. Tai yra pati šviesiausia spalva, kurią aš radau bent jau čia Sephoros parduotuvėje. Ir neskaičiavau, kiek ten tų spalvų turi, bet neturi visos gamos, taip sakykim. Ir šitame butelike yra 30 ml produkto, kas yra, praktiškai visi makiažo pagrindai skisti, bent jau turi tokį kiekį produkto. Ir kad reikia jį užbaigti per 12 mėnesių, nors ganėtinai geras buteliukas, tai gali būti, kad jums gali laikyti ilgiau. Aš geras turiu meni, kad bakterijos taip lengvai nepatenka. Ir yra šiek tiek aprašymo apie tai, ką žada makiažo pagrindas. Čia turbūt itališkai vienoje pusėje spėju, turbūt vokiškai kitoj ir angliškai čia užpakalinėje dėžutės pusėje. Ir aš jums neskaitysiu angliškai, bet aš šiek tiek išversiu, ką žada tas makiažo pagrindas. Šitą makiažo pagrindo apžvalgą darau šiek tiek kitaip nei ankstesnius, tiesiog šiandien taip užsimaniau. Tai aš paskaitysiu, paversiu maždaug, ką žada, ir dabar dar parodysiu, kokiam butelike, toks tikrai prabangus, gražus buteliukas, stiklinis, toks šiek tiek apšarmojas ar matinis, kaip norite jį pavadinkite. Galite matyti, kad stiklas atrodo ganėtinai storas, bet vis tiek tai yra stiklinis indelis, stiklinis buteliukas, tai
jeigu keliausite su šiuo makiažo pagrindu, tai būkite atsargus, nes stiklas dūžta, net ir storas, tai turėkite omeny, tai gal geriau rankinėme bagaže vežtis šį makiažo pagrindą, o geriausia gal jo išvis nesivežti, ar ne, nes kainuoja tikrai nepigiai. Mačiau, rodos ispaniškame Lancome puslapyje kainuoja apie 41 ar 42 eurus, Jungtinėse valstijose Sephoros puslapyje rodos 47 doleriai, tai tikrai nepigus malonumas, bet žodžiu, buteliukas tikrai labai gražus, su juodu dangteliu, su ta pačia rože, kaip matote. Tiesa, makiažo pagrindo pavadinimo nėra, kitoj pusėje yra tik tai numeris nurodytas 010, yra, man atrodo, dar dvi šviesesnės spalvos, bet sakau, čia aš radau šitą pačią šviesiausią ir ganėtinai man gerai tinka, sakyčiau, aš šiandien naudojau šitą makiažo pagrindą. Turi tą aplikatorių, tai pavadinkime, ar ne? Kas man labai patinka, nes tos brangios, prabangios firmos neretai pamiršta, arba naudoja kokius nors kitus aplikatorius, kurie dabar madingi, visokios mentelės ir panašiai. Tai aš tikrai labiau esu mėgėję tokio aplikatoriaus, nes taip gali, sakykime, reguliuoti, kiek išspausti, nors makiažo pagrindas nėra skystas, bet vis tiek yra patogiau išspausti, negu su kokia mentele žaisti, nesiterlioji, taip sakant, pats. Tai man tas patinka, jei tik nepamiršti filmuko pradžioje arba pabaigoje jums parodysiu, kaip aš užsitepu šį makiažo pagrindą, kad pamatytumėte, kaip jis išsisklaido tikrai labai lengvai, taip pat kad galėtumėte pamatyti jo konsistenciją, bet tikrai yra ganėtinai tirštos konsistencijos makiažo pagrindas, bet duodu jam pliusą už, ar firmai pliusą už tai, kad turi šitą aplikatorių ir vėlgi kitoj pusėje šiek tiek tokios panašios informacijos, kaip ir ant dėžutės yra nurodytas Lancome puslapis, jeigu kam įdomu, žinoma, ir kągi mums žada vėlgi tą 24 valandų laikymą, ar ne, tobulą laikymą šitas makiažo pagrindas. Galiu pasakyti, kad mano atveju tai nėra tiesa, tikrai man nelaiko 24 valandų, aš ir šitos pudros ir nesu dėvėjusi, ar kaip čia pasakyti, ar ne, su jie nesu buvusi 24 valandas. Iš tiesų, net, man tik į galvą šauna tik dvi situacijos, kada galbūt mums prireiktų būti su makiažu 24 valandas, tai jeigu keliaujame, pavyzdžiui, bet aš nekeliauju su makiažu kažkur labai toli, aš turiu menį, ar ne ten, kur skrydis 20 valandų ar panašiai, tai niekada nekeliauju su makiažu. Ir antra situacija, kažkokia šventė, nežinau, balius, taip sakant, ar ne, kur pasidažote galbūt ryte ir tik tai kitos dienos rytą grįžtate namo, pavyzdžiui, ar ne. Tai čia tokios vis situacijos, bet man nėra prireikę, aš šitą makiažo pagrindą su juo esu buvusi 12-13 valandų daugiausiai, kas yra labai tikrai nemažai, mano manimu, visą dieną praktiškai. Tai galiu pasakyti, kad 24 valandų tikrai nelaiko bent jau ant mano odos, aš kalbu iš savo patirties, iš savo varpinės, taip sakant, ar ne. Mano oda yra mišri, riebiausia, mano odos dalis ar veido dalis, kur greičiausiai išlenda blizgesys, tas riebaliukas, taip sakant, tai yra nosies trikampis, taip pavadinkim. Tai galiu pasakyti, kad tikrai 24 valandų nelaiko ir aš šitą makiažo pagrindą beje visą laiką papudruoju biria pudra, taip sakant, nes be birios pudros tai iš vis mane laiko labai ilgai, maždaug tik tai kokias 3 valandas laiko ir tada jau reikia pudruotis. Jeigu aš pasipudruoju dar panaudojusi šitą makiažo pagrindą, tai man laiko maždaug 5-6 valandas, priklausomai nuo to, kokio karštumo diena, taip sakant, ir kokia veikla aš užsiimu tą dieną, taip sakykime. Tai man atrodo 5-6 valandas yra ganėtinai neblogai, bet tai, kaip sakant, nesutampa su tuo, ką mums žada ant dėžutės, žada šitą firmą. Ir toliau mums sako, vėlgi tas retouch free, kaip sakiau, tikrai tai netiesa, galbūt jeigu jūsų oda yra normali ar sausa, tai gali būti, kad ir jums nereikės to, kaip sakant, pudruotis po kelių valandų savo veido. Kaip, pavyzdžiui, tai yra Nikki Tutorials lygtais, jos oda yra būtent sausa, beje, jos kanale aš ir pamačiau šitą makiažą, gal buvau mačiusi ir kur nors kitur, bet jos kanale pamačiusi tiesiog susiviliojau, susigundžiau, mano dėmesį labai patraukė, todėl įsigijau šitą
makiažo pagrindą. Tai gal jos atveju tikrai jai nereikia to retouch, taip sakant, nereikia pudruotis po kelių valandų veido, bet mano atveju tai dėja taip nėra. Ir sako, kad Shine Free, Flawless, Unified, ar ne, tai yra be blizgesio, ar ne, oda. Vėlgi grįžtame prie to paties, kad po 5-6 valandų bent jau mano atveju reikia šiek tiek papudruoti bent jau nosies sritį. Ir, na, tas Flawless, Unified, ar ne, kad sulygina veido odos spalvą, tas yra tiesa. Šitas makiažo pagrindas yra matinis, bet matinis ne tas toks kartoninis, negražus. Tikrai gražus matinis užbaigimas, kas man labai patinka. Čia beje, man atrodo, ispaniškai skaičiau, kad yra full coverage, ar ne, tas pilno padengimo, ar kaip čia pasakyti, ar ne, makiažo pagrindas, bent jau ant mano odos tai nėra pilno padengimo makiažo pagrindas, tai yra labai gero padengimo tas makiažo pagrindas, bet ne pilno, nes kai tik turiu kažkokį tai, kaip sakant, ką nors, ką man reikia užslėpti, kokį spagelį ir panašiai, visą laiką man vis tiek reikia korektoriaus, galbūt to maskuoklio, galbūt ne taip daug, sakykime, bet vis tiek man jo reikia, tai bent aš manau, kad tikrai nėra tas full coverage, bet tai yra labai gero padengimo makiažo pagrindas ir tikrai ganėtinai lengvas, sakykime, nelipnus, labai patogus, net nesijaučia, kad tikrai ant veido kažką esi užsidėjus, taip sakant, ar ne, tas tai tikrai didelis pliusas šiuo atveju. Ką dar turiu paminėti, ko čia nemini, šitas makiažo pagrindas turi labai stiprų kvapą, na, kvepalais, taip sakant, kvepia, nežinau, kiek čia mililitrų tų kvepalų, bet yra tarp ingredientų kvepalai nurodyti ir tikrai kvepia labai stipriai kvepalais. Kvepalų tas kvapas išsisklaido vos tik užsitepate ant veido šitą pudrą, bet iš tiesų labai stiprus kvapas ir net jeigu kvapas galbūt gali jums ir netrukdyti, tai turėkite omeny, kad kvepalai, jeigu aš gerai žinau ar gerai prisimenu, tai turi savo sudėtyje alkoholio, kas gali, jeigu jūsų oda yra jautri, pavyzdžiui, gali jums ir netikti šitas makiažo pagrindas, nes gali sudirginti jūsų odą. Pavyzdžiui, mano atveju, ką padarė, aš iš pradžių nesupratau, kad čia yra būtent dėl šitos pudraus, man taip darosi, bet po to galiausiai supratau po kelių panaudojimų. Tai mano, pavyzdžiui, aš kai tepuosi makiažo pudrą, makiažo pagrindą, užsitepu jo šiek tiek ir ant savo vokų ir, sakau, iš pradžių nesupratau kodėl, o po to jau supratau, kad tai šito makiažo pagrindo kaltė ir spėjau, kad tai yra kvepalų kaltė būtent, na, nebent gal koks nors kitas ingredientas, bet iš tiesų kiti mano makiažo pagrindai man tokios reakcijos nėra darę, sakykime, nes nėra buvę su kitais makiažo pagrindais ir kiti mano makiažo pagrindai neturi kvapo, tai spėjau, kad kvepalai, tai mano vokas pradėjo džiūti, sakykime, ar ne, vidinė voko dalis, vos tik pasitepdavau šito makiažo pagrindu, kitą dieną, jeigu norėdavau dažytis vėl, tai būdavo išdžiūvusi mano voko oda, tik tai dešinė, nežinau kodėl, tai aš supratau, kad tai yra šito makiažo pagrindo kaltė arba kvepalų, aš taip spėju, kaltė, tai turėkite meni, jeigu jūsų oda yra jautri, gali kažkas panašaus nutikti, arba jeigu sausa jūsų oda, irgi turėkite tai omeny, nors Nikki Tutorials kalba labai gražiai apie šitą makiažo pagrindą, gal jinai nėra turėjusi problemų, bet aš tiesiog jūs įspėju, kad galite turėti kažkokią panašią problemą. Ir kam aš rekomenduočiau, žinoma, normaliai odai rekomenduoju šitą makiažo pagrindą. Jeigu jūsų oda labai riebi, tai būtinai reikia ją užpudruoti su kažkokia arberi ar kompaktinė pudra, kokia jums ten labiau patinka. Mano dukrelė atsibudo. Bet turėkite meni, kad tikrai nėra retouch free. Jeigu jūsų oda sausa, galbūt jums ir ilgiau šitą pudrą laikys, bet to papudravimo po kelių valandų, sakykime, gal jums laikys ir 8 valandas nepudruota, nežinau. Kągi, nubėgau šiek tiek pas dukrytę, tikiuosi leis man pabaigti, man tik kelių minučių reikia. Tai sakiau, jeigu sausa oda, tai gali būti, kad jums bus taip kaip ir man, kad susibėgs, pavyzdžiui, jūsų mimikos raukšlelės ar kokias kitas raukšlelės, sakykime. Nors mano atveju turbūt visi makiažo pagrindai tą daro, bet turėkite tai omenyje. Tai nes pati firma iš tiesų, bent jau aš niekur nematau, kad sakytų, ai, kad čia tokiam tipui odos tik tai skirta, tai reikia suprasti, kad
bet kokiai odai, bet kokiam odos tipui tinka šitas makiažo pagrindas, bet tiesiog reikia turėti omeny, kad negali kilti gal tam tikrų problemų, sakykime, arba gali reikėti papudruoti dažniau, pavyzdžiui, jeigu riebi oda ar panašiai. Bet šiaip, jeigu manęs paklaustumėte, ar man patinka šitas makiažo pagrindas, tai tikrai labai patinka. Na, vienintelis dalykas, bet to, kad išsausina šiek tiek mano vokus, tai tiksliau vieną voką, tai yra jo kaina šito makiažo pagrindo, bet jeigu reikėtų, pavyzdžiui, na, klausumėt, ar aš jį vėl pirkčiau, tai tikrai įsigyčiau, tik tai žinoma, dabar, kai aš dažausi ar naudoju šitą makiažo pagrindą, tiesiog juo nesitepu akių vokų, na, kad neišsausintų mano vokų odos, taip sakant, bet visa kita man tikrai labai patinka, net tai, kad nesvarbu man, kad reikia papudruoti po 5-6 valandų, kas mano manimu yra visai tikrai neblogai, sakykime, ar ne, tai yra ne po 2 valandų, pavyzdžiui, visą laiką, kaip liktai sakiau, ar ne, visą laiką naudodama šitą makiažo pagrindą, aš apskritai turiu pasipudruoti, nes jeigu nepasipudruoju, tik užsitepusi jį, tai blizgesys išlenda maždaug po 3 valandų. Bet jeigu pasipudruoju, tai maždaug po 5-6 valandų ir gerai ant manęs laiko apie maždaug 9 valandas, jau nuo 10 valandos atrodo, na, nešviežiai, nelabai gražiai, jau pradeda, kaip čia pasakyti, skirtis, atsiskirti nuo odos arba dingti nuo odos, sakykime, vėl tas blizgesys ir taip toliau ir panašiai, tai tikrai nelaiko 24 valandų, bet man to ir nereikia. Mano manimu 9 valandos yra tikrai neblogai, tai yra, na, gera darbo diena, sakykime taip, tai bent jau man tai tikrai labai patinka. Ir kągi, iki čia mano apžvalga, aš tikiuosi, jums padės priimti geriausią jums sprendimą, nes galiausiai sprendimas, kokį jūs be priimtumėte, yra jūsų rankose, nes aš jau priėmiau sprendimą, ar ne, nusipirkau šitą makiažo pagrindą ir jį išbandžiau. Kaip visą laiką aš jums rekomenduoju pasižiūrėti daugiau apžvalgų ar pasiskaityti daugiau apžvalgų, kas jums labiau patinka, nes net jeigu mūsų odos tipas yra panašus, mūsų gali būti skirtingos klimato sąlygos, skirtinga kasdienė veikla ir taip toliau ir panašiai, ir netgi to paties tipo oda gali, na, skirtingai, na, sakykime, reakcijos skirtingos būti su tais pačiais produktais dėl pH ir kitų dalykų, tai turėkite tai omenyje, bet tiesiog aš tikiuosi, na, kad kažkiek jums padėjo šitą apžvalgą, gal atsakiau jūsų kažkokias turimas ar turėtas abejonės. Jeigu esate jau išbandę šitą makiažo pagrindą, tai pasidalinkite savo patirtimi komentaruose po šiuo filmuku. Parašykite, koks yra jūsų odos tipas, koks klimatas, kokia jūsų gal kasdienė veikla ir panašiai. Ir ar jis jums patinka, ar jį jūs rekomenduotumėte ir kam, kokiems žmonėms, na, kad tas žmogus, kuris, ar tie žmonės, kurie pažiūrės šį filmuką, na, kad galėtų pasiskaityti ir komentaruose kitų galbūt nuomonių, gali skirtis juk nuomonės ir tiesiog, kad galėtų ir tas žmogus ar tie žmonės priimti geriausią jiems sprendimą, kad, pavyzdžiui, neleistų pinigų tiesiog šiaip savo, ar ne, arba jeigu juos išleis, tai kad liktų patenkinti. Ir kągi, pasidalinkite šiuo filmuku savo socialiniuose tinkluose, užsiprenumeruokite šį kanalą, paspauskite man patinka, siunčiu jums daug bučkių, rūpinkite savimi ir pasimatysime kitą kartą kitame filmuke. Iki!